Dėkui Jums, planuota tėvystė, už visus darbus, kuriuos darote dėl šeimų ir moterų visoje šalyje. Virginia Beach 911, kur nelaimė. Turime pacientę, kuri kraujuoja. Ar tai planuota tėvystė? Tai planuota tėvystė. Stebėkite pacientą ir praneškite, jei ji praras sąmonę ar nustos kvėpuoti. Gerai, gerai, bet greitosios pagalbos tarnyba turėtų įeiti pro galines duris. Pro galines duris, taip. Gerai, išsiųsime pagalbą planuotos tėvystės adresu Newton Road 515 ir jie eis pro galines duris. 2012 m. Liepa Tony Rives mirtinai nukraujavo dėl aplaidžiai atlikto aborto planuotos tėvystės klinikoje. Per 24 mėnesius planuotos tėvystės klinikose buvo užregistruota 14 rimtų nelaimingų atsitikimų. Kai tyrėjai paskambino klinikoms, kuriuose neseniai buvo įvykusios nelaimės, jos tai neigė ir melavo paklausos apie grėsmes kylančias aborto procedūros metu. Sveiki, ar čia planuota tėvystė? Taip. Noriu pasiteirauti dėl abortų. Ar kas nors yra nukentėjęs dėl šios procedūros? Ar kam nors po jų yra buvę problemų? Na taip, galimi spazmai, kraujavimas. Kai kurie žmonės galvoja, jog spazmai gali būti ir labai sunkus. Bet jiems numalšinti galite užsidėti šiltą kompresą ar išgerti ibuprofeno. Ar tai pavojinga? Ne, ponia. Visiškai? Ne, ponia. Klinikoje mano sveikatai nebus pakenkta, taip? Ne, ponia. Abi procedūros yra visiškai saugios ir efektyvios. Klinikoje niekas nebuvo sužeistas, taip? Teisingai. Internete yra daugybė dezinformacijos apie aborto procedūrą. Tai visiškai saugu, gydytojai labai kvalifikuoti. Gerai, taigi niekas nebuvo sužeistas? Ne. Ar kas nors buvo sužeistas vienos iš procedūrų metu? Abi procedūros yra visiškai saugios. Tai nėra pavojinga, niekas nenukenčia? Ne, ponia, mūsų klinikoje nėra tokių procedūrų, kurių metu moteris patirtų sužalojimą. Ar aš nenukentėsiu procedūros metu klinikoje? Ne. Hjustono pagalbos centras, kurioje vietoje nutiko nelaimė? Čia planuota tėvystė. Kas nutiko? Turime pacientę, jį procedūrinėme kabinete ir pernelyg kraujuoja. Gerai, siunčiame tarnybai planuotos tėvystės klinikos trečiąjį aukštą. 2012 m. Liepa Tony Rives mirtinai nukraujavo dėl aborto planuotos tėvystės klinikoje Čikagoje, Ilinojuje. Ar tai saugu? Taip, tai saugu. Niekas nebuvo sužeistas atliekant abortą? Dar kartą, aplinka yra labai saugi, viskas yra labai švaru. Taigi niekas nebuvo sužalotas jūsų klinikoje? Ne. Todėl aš žinau, kad planuota tėvystė tęs savo darbą, teikdama pagalbą, nepaisant nieko. Aš žinau, kad jūs niekuomet nenustosite kovoti, kad užtikrintumėte sveikatos apsaugą ir pasirinkimus Amerikos moterims, kurių jos nusipelnė. Moteris nusipelnė tiesos. Moteris nusipelnė kai ko geriau nei planuota tėvystė.